Kviečiu kalbėti Prienų rajono savivaldybės administracijos švietimo skyriaus vedėją Rimvydą Zajauską. Labą dieną, mėly mokiniai, mokytojai, svečiai, šeimininkai. Be galo smagu žinoti, kad mūsų savivaldybėje yra daug puikiai besimokančių mokinių. O matyti jūs visus susirinkusius į vieną vietą, tai turbūt ypatingas atvejis. Ir tas ypatingas atvejis yra būtent dabar, ši diena, kai didžioji Prienų kultūros ir laisvalaikio centro salė yra pilnutėlė mūsų gabių mokinių ir pačių geriausių mokytojų. Pirmiausia, norėtųsi padėkoti švietimo centrui už šią iniciatyvą, surinkti visus geriausiosius čia, pabūti kartu, pasidžiaugti, pasižiūrėti vienas į kitą ir pasikrauti teigiamų emocijų, kad noras mokytis tik tai stiprėtų. Tiesa yra ta, kad gerai mokytis yra ne gėda. Priešingai, gerai mokytis yra garbės reikalas. Gerai mokytis yra prasminga, naudinga, net ir madinga. Nes gerai mokytis yra ir reikalinga. Pažanga, tobulėjimas, žinių gausinimas yra viena iš pagrindinių sąlygų ne tik tais žmogaus asmeninio augimo ir tobulėjimo, bet ir mūsų visuomenės pažangos. Todėl tiesiog linkiu visiems mokiniams dar stropiau mokytis, dar daugiau sužinoti ir išmokti ir tas žinias naudoti ateityje mūsų visų geresnio gyvenimo labui. Ypatingai noriu padėkoti mokytojams, kurie pastebi mokinius, padeda jiems, moko, ugdo ir pamoko, kai reikia. Ačiū Jums. Ir milžiniškas ačiū patiems mokiniams už jų jau spėtus nuveikti darbus. Linkiu gražios ir prasmingos popietės. Linkiu dar sėkmingiau užbaigti mokslo metus. Ta pabaiga jau čia pat. Ir nepamirškite, kad po šitų mokslo metų bus kiti mokslo metai. Ir jums taip pat reikės aktyviai dirbti ir mokytis. Ačiū dar kartą visiems ir sėkmės. Daugiausia nuopelnų olimpiadose ir konkursuose pasiekusiems mokiniams savivaldybė įsteigė padėkos raštus ir juos šiandien pakviesime įteikti gerbiamą mero pavaduotoją Egidijų Visocką. Taip pat turime nemažą būrį rėmėjų, kurie įsteigė savo prizus. Juos taip pat pakviesime kartu įteikti šios prizus. Taigi, pradedame apdovanojimų ceremoniją. Į sceną kviečiame mokinį anglų kalbos, fizikos ir matematikos olimpiadų rajoniniuose etapuose užėmusi pirmą vietą. Lietuvos jaunųjų matematikų konkurse Žiburys užėmusi antrą vietą. Informacinių technologijų konkurse Bebras užėmusi trečią vietą rajone. Prienų Žiburio gimnazijos 3 A klasės mokinį Vilių Aleksiną. Prizą Viliui Aleksinui įsteigė Lietuvos Respublikos Seimo narys Vytautas Andlevičius. Kviečiame Seimo narį. Medaus visiems labiausiai nusipelniusiems dalyviams dovanoja UAB Vilara direktorius Gediminas Olsevičius. Užėmusi pirmąją vietą rajoninėje dailės olimpiadoje
dalyvavusi Respublikinėje dailės olimpiadoje ir užėmusi 3 vietą tarptautinėme Tojamos prefektūros Japonija vaikų piešinių konkurse, pelniusi 1 prizą. Prienų Revonos pagrindinės mokyklos 8 klasės mokinį Arijų Jurevičių. Kviečiame mokinę, užėmusią 1 vietas fizikos ir matematikos olimpiados rajoniniuose etapuose. 2 vieta chemijos olimpiados rajoninėme etape. Prienų Žiburio gimnazijos 1 C klasės mokinę Bernadetą Balčiukynaitę. Prizus šiems mokiniams įsteigė Lietuvos Respublikos Seimo narys Andrius Palionis. Kviečiame Seimo narį įteikti prizus. Labą dieną visi šventės dalyviai. Aš labai trumpai norėčiau porą žodžių pasakyti. Žmogus išlieka jaunas, reikalingas savo ir visuomeniai tik tol, kol siekia žinių ir siekia noro tobulėti. Tai šiandieną visam šiam gražiam būriui jaunų žmonių noriu palinkėti, kad šiandieninės pergalės jūsų gyvenime jums padėtų surasti savo pašaukimą, išsirinkti savo teisingą gyvenimo kelią ir linkiu kartu ir mokiniams, ir mokytojams šiandieną gražiai pasidžiaugti jūsų ir jūsų vaikų pasiektais rezultatais. Ačiū visiems, labai gražios šventės. Kviečiame mokinę, užėmusią 1 vietą rajoninėse informatikos ir matematikos olimpiadose, tarptautinėme matematikos konkurse Kengūra, patekusią į Lietuvos geriausių 50-tuką, užėmusią 23 vietą, tapusią konkurso tegyvuoja prancūzų kalba laureate, užėmusią 2 vietą informacinių technologijų konkurse Talismanas, pelniusią diplomą už geriausią darbą projektinių darbų konferencijoje projektų metodas pamokoje. Prienų Revonos pagrindinės mokyklos 7A klasės mokinę Ugnę Alaburdaitę. Prizą Ugniai įsteigė knygynas Pegasas. Pelniusią bronzinį prizą tarptautinėme Japonijos Tojamos prefektūros vaikų piešinių konkurse, užėmusią 1 vietą konkurse Kaukį, konkurso Prienų krašto vyturiai laureatę Prienų Revonos pagrindinės mokyklos 8 klasės mokinę Karoliną Banionytę. Prizą Karolinai įsteigė laikraštis Gyvenimas. Jį įteikti kviečiu laikraščio korespondentę Dalią Lazauskienę. Kviečiame mokinį, užėmusi 1 vietą rajoninėje matematikos olimpiadoje, 12 vietą šalyje informacinių technologijų konkurse Bebras, pelniusi diplomą už geriausią darbą projektinių darbų konferencijoje, projektų metodas pamokoje, Prienų Revonos pagrindinės mokyklos 6 klasės mokinį Povilą Gamyną. Kviečiame mokinę,
užėmusią pirmasis vietas chemijos ir lietuvių kalbos olimpiadų rajoniniuose etapuose. Trečią vietą rajoninėje matematikos olimpiadoje Prienų Žiburio gimnazijos 1 klasės mokinę Augustę Gydelytę. Prizas įteikė Prienų sporto ir pramogų arena direktorius Arūnas Vaidogas. Labadiena visiems, esat šaunus, nuostabus ir aš tik norėčiau pasakyti keletą žodžių, kad žinokit, žinius gerai, bet kad žmogus būtų stiprus, dvasiškai ir fiziškai reikia truputį ir sportuoti. Tad linkiu visiems atitrūkti nuo kompiuterių, nuo knygų ir truputį pasportuoti. Tada tikrai būsite nenugalimi. Sėkmės, būkite žavūs. Ačiū. Į sceną kviečiame mokinę, užėmusią pirmasis vietas rajoninėse chemijos ir geografijos olimpiadose, antrasias vietas biologijos ir matematikos olimpiadose, Veiverių Tomo Žilinsko gimnazijos 4 BG klasės mokinę Ieva Kučingytė. Prizą Ieva įsteigė laikraštis Naujasis Vėlupis. Kviečiame laikraščio korespondentę Romą Cinkevičiūtę. Kur Ieva? Nesimato Ievos. Kągi, prizą perdasim. O gal kas nors iš gimnazijos yra? Iš Tomo Žilinsko gimnazijos gal galėtų perduot? Štai matau, mergaitė pakilo. Na, kol bus įteikiamas prizas, tuo metu kviečiame į sceną mokinę tarptautinėme jaunųjų pianistų konkurse Prancūzijoje užėmusią 1 vietą solo kategorijoje bei ansamblyje. 1 vietą jaunųjų pianistų konkurse Linksmieji pirštukai. 3 vietas lietuvių kalbos olimpiados ir Česlovo Kudabos geografijos konkurso rajoniniuose etapuose. Kviečiame Veiverių Antano Kučingio meno mokyklos ir Veiverių Tomo Žilinsko gimnazijos 1 G klasės mokinę Pauliną Simonavičiūtę. Prizą Paulinai įsteigė Labdaros ir paramos fondas Idėjų vartai. Ir kviečiame fondo vadovę Romualdą Bartulienę. Ir medalius. Kviečiame mokinę, pelniusią bronzinį prizą Tojamos prefektūros Japonijoje vaikų piešinių konkurse, tapusią konkursų tegyvoja prancūzų kalba, žiemos improvizacija laureate, užėmusią 3 vietą informacinių technologijų konkurse Talismanas, Prienų Revonos pagrindinės mokyklos 9 B klasės mokinę Augustę Kurtovaitę. Prizą įsteigė viešoji įstaiga Krašto vitrina. Kadangi direktorius užsiėmęs fiksavimu, tai teiksim prizą mes. Maloniai kviečiame mokinę, užėmusią 1 vietą rajoninėje technologijų olimpiadoje ir dalyvavusią olimpiados šalies etape. Užėmusią 1 vietą užėmusią 1 vietą Česlovo Kudabos geografijos konkurse, tapusią konkurso žiemos improvizacija laureate, Prienų Žiburios 1 B klasės mokinę Gretą Radzevičiūtę. Gretai prizą įsteigė Prienų švietimo centras. Ir jį įteiks direktorė Danutė Stankevičienė.
Kviečiame mokinę užėmusią 3 vietą Lietuvos mokinių liaudies meno konkurso sidabro vainikėlis regioninėme etape. 1 vietą rajoninėje technologijų olimpiadoje. Prienų Žiburio gimnazijos 3 D klasės mokinė Silvija Kairiukštytė. Prizą įsteigė uždara akcinė bendrovė Arvydo verslas. Ar yra Silvija? Nėra Silvijos. Kviečiame mokinį užėmusi 1 vietą matematikos olimpiados rajoninėme etape. 4 vietą Lietuvos jaunųjų matematikų konkurse Žiburys. 1 vietą šalyje informacinių technologijų konkurse Bebras. Prienų Žiburio gimnazijos 2 klasės mokinį Andrių Levinską. Prizą Andriui įsteigė ir įteikti kviečiama įmonės Prienų kompiuteriai direktorė Dainora Koliešienė. Kviečiame mokinį, užėmusi 1 vietą rajoninėme meninio skaitymo konkurse ir užėmusiam 3 vietą regioninėme šio konkurso etape Stakliškių vidurinės mokyklos 12 klasės mokinį Gytį Raškevičių. Prizą Gyčių įsteigė Prienų Justinio Marcinkevičiaus viešoji biblioteka, o įteikti pakviesime jos direktorę gerbiamą Daivą Čepeliauskienę. Kviečiame mokinę užėmusią 1 vietą regioninėme Lietuvos mokinių liaudies meno konkurso sidabro vainikėlis etape. Jos darbai bus eksponuojami šalies parodoje, kuri vyks Panevėžyje. Naujosios Ūtos pagrindinės mokyklos 8 klasės mokinę Renatą Račiūtę. Prizą įsteigė Prienų urėdijų miškų urėdija. Kviečiame miškų urėdijos ryšių su visuomenės specialistą Kastytį Tarasevičių. Kviečiame mokinį, užėmusi 1 vietas informatikos, fizikos, matematikos, lietuvių kalbos olimpiadų rajoniniuose etapuose, dalyvavusi matematikos olimpiados šalies etape ir užėmusi 4 vietą, dalyvavusi atrankoje į tarptautinę ir Vidurio Europos matematikos olimpiadą, užėmusi 2 vietą chemijos olimpiados rajoninėme etape. 1 vietą jaunųjų matematikų konkurse Žiburys, patekusi į geriausių Respublikos 50-tuką tarptautinėme matematikos konkurse Kengūra, užėmusi 3 vietą rajone informacinių technologijų konkurse Bebras, pelniusi 2 laipsnio diplomą lietuvių kalbos konkurse skirtame kalbininkams Jonui Kazlauskui ir Antanui Lyberiui atminti. Prienų Žiburios gimnazijos 4 E klasės mokinį Luką Maciulevičių. Prizą Lukui įsteigė UAB Milara ir jos direktorius Gediminas Tarasevičius. Šios firmos prizus, saldžius prizus gavo visi apdovanotieji.